susirinkom ir tikiuosi, kad galbūt mums pavyks padiskutuoti apie temą buvo suformuluota, vis tik švietimas atlieka šiandien darbo pasaulio lūkesčius ir darbdavių lūkesčius ir ką galbūt galėtume manyti arba pabandyti pasitarti, nes tai kaip mes galėtumėm surasti tą daugiau bendrą susitarimą. Tai kad būtų ta diskusija tokia vis viena geresnė ir vis viena, kad mes galėtume diskutuoti, visi tikrai diskutuoti, tai aš prašyčiau galbūt iš eilės prisistatyti paprasčiausiai, bet vardas galbūt iš kur ir kodėl jūs esat čia. Tai sveiki visi, aš esu Austėja Vakaitė, jaunoji žurnalistė, atvykau iš Panevėžio, mokau Panevėžio 5 gimnazijoje ir noriu sužinoti kažko naujo iš šios parodos, apie tai, kokie yra nauji mokymo metodai, sužinoti, ar jie mums taiko ir kaip tai gali būti naudinga mums. Dabar, kadangi esu žurnalistė, tai tiesiog domiuosi, kas čia vyksta ir imu iš žmonių interviu. Tai kiek apie mane. Aš esu Arina Stankūnaitė iš Simono Daukanto gimnazijos. Štai gimnazija mano ketvirtoji mokslo įstaiga, tai galbūt galėsiu kažkokias papasakoti bendras tendencijas, ką esu pastebėjęs. O čia esu mes Vilija Pavėdė tiesiog. Sveiki, esu Markas Aurelijus. Ir aš esu irgi iš Simono Daukanto gimnazijos, ketvirtokas, o ketvirtokas. Ir čia esu, nes įdomu. Esu Virgilijus Pupeikis, vaikų meninės studijos Diemedis direktorius ir kadangi mes vykdome pradinio ugdymo programą, turime pradinių klasių mokytojus ir esame nevalstybinė ugdymo įstaiga, tai šios diskusijos kontekste aš kaip ir atstovaučiu tokias dvi pusės. Viena pusė tai mokykla, ką mokykla daro ir ar iš tiesų atliepia darbo rinkos poreikiams ugdydama vaikus, tai viena pusė, o kita pusė yra ta, kad mes irgi ieškome žmonių, ieškome mokytojų, tai kitaip sakant, esu tos kitos pusės verslo, galima būtų tai pavadinti kėdėje, kadangi mes naudojame tos mokyklos išugdytus žmonės, jie ateina pas mus dirbti, tai na, dėl to man ta diskusija yra įdomi ir aš manau, kad mes puikiai pamėsim laiką čia kalbėdami tomis temomis. Labai diena, esu Mareta, esu čia, kodėl kad įdomu. Labai diena, esu Laura Bačinskinė, atstovauju į jaunimo reikalų departamentą prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Čia esu dėl to, kad tiesiog susijusi su jaunimo užimtumo darbo klausimų sprendimos, su jaunimo garantijų gyventimu, bendradarbiavimu su darbo biržoje, įvairiose Europos komisijos darbo grupėse, kur pagrindinė problema yra keliama jauno žmogaus nepasirinkimas darbo rinkoje, dėl to, kad jų pasirinkimas neatitinka darbo rinkos lūkesčių. Tai čia atnešu savo žinias į tikiuosi ir noriu išgirsti. Paneigti mitą, kad mokykla daug visko kalta. Aš gyvus iš mūsų. Tačiau šitas tema yra šiandien mokykla darbo rytis lūkišiai. Aš galvoju, kad kuo toliau, tuo mažiau tikinti tas lūkišas. Tiesiog, man įdomu buvo padiskutuoti su žmonėmis, jis yra žmonėmis, ką galima keisti. Esu Dana iš Simono Daukanto gimnazijos, esu direktorės pavaduotojo ugdymui. Esu čia todėl, kad šita problema yra aktualiai visuomeniai, aktualiai mokyklai ir tiesiog noriu pasidalinti mintimis, ką gimnazija daro, kad būtų tenkinami mokinių lūkesčiai ir darbdavių lūkesčiai. Labą dieną, esu Ugnė, Mykolo Romerio universiteto magistro edukacinių technologijų valdymo studentė.
Ir čia su mes mane domino ūkdymo procesas, bei sudomino šitą temą. Labai diena. Esu Ivaras Giniotis iš Vilniaus etikininkų rengimo centro. Neplanavau, kad turi pasakęs neplanavau, tai ėjau, pasižiūrėjau, man tą temą įdomu. Todėl, kad mes ruošiam darbo rinkai, ir čia aš matau kolegos, kurie pasistatė apie tą aptarę skolą. Manau, kad bus įdomu jūs pasimokyti. Sveiki, Jurgis Galkauskas, informatikos mokytojas ir lektorius. Saugumo dar vienas metas kalbos bendraujant. Sveiki. Esu Jurgis mokytojas, pasiūlė pakvietę savo užeiti apie temą. Ir dar prie mūsų diskusijos prisijungs, praktiškai sakė, jis lysta nuo kalno, pramoninkų konfederacijos atstovas Sigitas Pasigirskas, jisai va tuoj prisijungs, taigi vis vieno laikas yra mūsų tas 45 minutės pamoka, jūs esate tokiam simboliniam mokytojų kambaryje, kur susirenka mokytojai ir dažnai diskutuojamas taip, kaip sekėsi, ką reikia padaryti, galbūt kaip pasiruošti kitai pamokai. Ir kad ta diskusija, sakykime, judėtų į priekį, galbūt pačiu pradžioje aš atsikasiau senus savo pristatymus, aš pasakysiu, kad turbūt 2005-2006 metų, kada buvo ruošiama jaunimo verslumo statymo programa, kada buvo šnekama apie tai, kad daugiau visuomenėje reikia verslios asmenybės, verslumo ugdymas, kaip vienas iš tokių. Ką aš pastebėjau, kai atėjau iš švietimos, negrįžau iš švietimos, kaip galima atsisakyti, kad švietime praktiškai labai dažnai tą pačią sąvoką mokytojai labai kūrybiškai perfrazuoja. Ir jeigu šnekame apie pilietiškumą, tai praktiškai visas tas pačias vertybės arba kompetencijos vardinam. Jeigu šnekame apie verslumą, praktiškai lygiai tas pačias kompetencijos. Dabar turim temą naują kūrybiškumas, jau praktiškai mes pritempinėjame ir kad jūs tą patį pamatysit, čia šitą skaitį bus mano ir sakykime, jaunimo departamentas, žinau, kad ją naudoja, daryta 2006 metais. Ir kokios būtent jauno žmogaus, verslumo kompetencijos, arba sakykime, koks tas žmogus, jaunas, ką turėtų turėti savyje, kad jis galėtų būti sėkmingas savo gyvenime. Verslumas šiandien apibūdinamas ne kaip verslininkiškumas, ne kaip verslo, bet kad tikrai būtų geras darbuotojas, žmogus, ką jisai veikia gyvenime. O aš manau, kad iš darbdavių dažniausiai mes ir girdime, kad ateina jauni žmonės po universitetų, po profesinių mokyklų ir kartais jų lūkesčiai nesutampa su galimybėm ir galimybėm. Kartais būna, kad jie ateina su didesnėm ambicijom, o verslininkai ir verslas tikisi iš tų žmonių visai kitko. Ir va čia yra ta paskyra didėja. Ką girdžiu dabar, aš galbūt, kad mes ir padiskutuosim. Tai, matot, ir aš tada čia kelčiau klausimą, o vis tik, galbūt pabandykime, kaip pradėti diskutuoti, vis tik, kokias kompetencijos ir ką šiandien mokykla ugdo. Pabandykime išrinkti ir padiskutuoti vis tik, ką ugdo ir galbūt ką visai pametė ir iškrito. Aš perduodu kaip prizą, kas norit drąsiai imkit. Vienas iš pagrindinių dalykų, kuriuos mokykla ugdo, mano manimu, iš šiom dienom yra tai erudicija. Tai toks noras, kad mokinys žinotų labai daug ir žinotų viską, iš esmės. Tai yra labai daug informacijos, labai daug paruoštos medžiagos, jinai yra išdėstyta didžiuliais tokiais kasiniais, kur atrodo
mokinys, jeigu jisai atsieit pagal taip utopiškai galvojant, tai viską išmokys, jis turėtų išeiti iš mokyklos jau su tokio labai enciklopedinio išsilavinimo, žinodamas tiek ir labai daug istorijos, labai išmanydamas ir literatūros, ir aišku, tiksliųjų mokslų, gamtos mokslų ir technologijų ir panašiai. Ir, bet maždaug ties to ir užsibaigė. Ir savaime aišku, kad tikrai nedaug kas ten, kad ir pasimokydami dešimtukais iš tiesų išsineša tiek žinių, kiek jų yra pateikiama mokykloje. Bet, nu, iš esmės, natūralu, kad visko neišmoksiu. Bet iš kitos pusės, tai tas didžiulis noras padaryti visą žinius iš mokinių, realiai užkirta kelią tam tikram asmenybės vystymus. Nes, tarkim, yra pamokos, kaip, sakykime, dorinis ūkdymas, ar tam kokios nors klasės valandėlės, ar pilietiškumo pagrindai. Ir tos pamokos dažniausiai būna, na, ta diena mokyklos dienotvarkiai, kai, na, mokinys gali savo laisvai leisti iš ten išeiti, ar pabėgti, ar kažkaip praplaukti, ar dar kažkaip, tarkim, nežinau, pusę mėnesių nemokyti, po to padaryti kažkokį mažiuką darbą ir po to gauti įskaitį ir panašiai. Tai iš kitos pusės tas asmenybės vystymas, jisai realiai nedalyvauja ūkimo procese. Tai va, pasakyčiau tiek, kol kas. Iš tiesų, tai ką aš girdžiu, ką jūs sakote, norėjau tiesiog tik tokį kaip akcentą. Mokykla moko mokomųjų dalykų. Darbo rinkai mokomųjų dalykų reikia, bet na, taip labai kaip reikia kitų dalykų, kurie kompetencijos, kurios yra išrašytos ten, jos yra išvardintos, bet jos niekad nepalenda po tam tikrais mokomaisiais dalykais. Ir taip atsitinka kartais, kad jie lieka nuo šalyje. Na, verslumas, sakykime, darbo rinkoje yra tik viena iš dalių, nes darbo rinka yra šiek tiek plačiau. Mane kas neramina, aš turiu sūnų, kuris yra dešimtokas. Nuolat diskusija apie tai, ką tu veiksi pabaigęs mokyklą, susideda į klausimą, ką tu mokysiesi toliau. Kitaip sakant, atsiranda toks įspūdis, kad mes Lietuvoje mokomės, bet niekada negalvojame, ką mes dirbsime, ką mes veiksime. Čia na, yra tam tikras toks niuansas ir aš galvoju, kad mes turėtume galvoti apie tai, ką mes veikiame dabar mokykloje, kaip mes įsivaizduojame save po 10-15 metų, ką mes dirbsime, ko mes mokysimės. Ar čia toks klausimas turėtų būti susijęs su darbo rinka? Prieš rodamas laukai, nes jis sakė, jau ten visokiausių tarptautinių dalykų žino, tai džiugu, kad ir pramonininkų federacijos atstovas prasijungė įsidėtas. Tai gal turbūt irgi keletą pradžių išvalgų tokiam užkūrimui, galbūt tikėsi džiugavo įmesi. Manau, kad nepirsiu žibalą visą viską puikiai žinę, čia mes sakykime, galbūt turbūt sakysim vienas kitam tą, ką ir patys suprantam, tik tai, kad mes suprantam, kad tas dar nėra gyvenimas. Iš tikrųjų, ką aš matau, lyginant, sakykime, Lietuvą su pažangesnėm Europos šalim su JAV ir taip toliau, kad dabar nebereikia tų kompetencijų, tai yra kompetencijų žinojimo kažkokių dalykų, na, įgyvės ir toliau, vis dėl svarbesnės kompetencijos, tai žinias, kuri yra visur, sugebėt sujungti, pritaikyti, padaryti patrauklės ir taip toliau, ta kompetencija, kad labai giliai kažką išmoksti, kad paskui gali tas 2 minutės, kaip ir Wikipedia surasti, na, jau tampa nebe tokia aktuali, reikia žinoti bazinius dalykus ir taip toliau ir žinoti, kad kaip greitai galima kažką sužinoti gilį. Susidaro įspūdis, kad palyginkime save su automobilių pramone, sakykime. Toks įspūdis, kad mes ruošiam visus atskiriam dalykam, gaminti padangas, gaminti stiklus, gaminti kėbulus, gaminti variklius, bet nerengiam, kas galėtų visą tai apjungti, padaryti kažką naujo, automobilių patrauklės ir taip toliau. Tai čia įžangė. Dėkui. Praktiškai yra tos pačios diskusijos, kurios yra keliamas ir Europos Sąjungos pirmininkais, kai susitiks su kitom šalim.
šalių atstovai tik tai sprendimai yra pakankamai skirtingi. Ir tai yra priklauso nuo to, kiek šalis ne tik investuoja į jauną žmogų kaip darbo jėgą, bet tik investuoja į jauną žmogų laimingą jauną žmogų. Nes viena, kad tas frustracijos vedinas, kad tu toliau turi mokytis, turi dinti, turi dar kažką. Pirmiausia, turim kalbėti apie kokybišką darbą, apie savirealizaciją, apie radimą darbo tokį, kuris tau ne tik neštų pinigus, bet kartu ir neštų džiaugsmą dėl to darbo, kurį tu darai. Ir nebūtinai tas džiaugsmingas darbas yra susijęs su aukštuoju išsilavinimu arba kažkokios labai specialios specializacijos turėjimu. Tai man iš esmės to pagrindinė tūkso, kad daugiau žiūrime į tą besimokantį, kad jis yra darbuotojas, darbdavys, kažkokios tai šeimos, kurie, bet negalvojame apie kaip laimingą žmogų. O kai esi laimingas, praktiškai viskas yra per daug filosofiškai. Gerai, aš manau, kad viskas įdėmė. Turbūt jeigu galime vėlgi, pradžiui galbūt apie ne dvi pusės. Čia šiuo atveju mes matome, ne dvi pusės mokykla. Ir man tai paskutiniu metu, va, irgi mes diskutuojam, kad vis tik nepaneigsime ir pasakysim, kad mokslas sudaro, suteikia didesnių šansų ir didesnės galimybės įsitvirtinti darbo rinkoje. Na, bet koks, ar tai pradinis įsilavinimas, ar tai pagrindinis, ar pagrindinis, bet dėl to yra privalomas pagrindinis įsilavinimas, kad, nu, be mokslo vis viena niekur nebus. Net ir aukštąjį mokslą tyrimų, kad su aukštuoju įsilavinimu, žmonės yra daugiau įsidarbinę ir konkurencingesnį, negu kad be aukštų įsidarbinę. Aišku, čia Lietuvoje ta panacėja, sakykime, kad čia būtent universitetus baigia žmonės, kad tai gali būti geri specialistai, kažkodėl reikia, turbūt, turint pergyvent šitą etapą. Bet aš dabar grįžtu prie mokyklos, tai pradžioje dabar mokykla, paskui perėsim prie darbdavių, verslininkų, nu, prasme, darbo rinkos. Ir aš, kai vėliau šitą ir žiūrėjau, yra, pavyzdžiui, savimotyvacija ir savirealizacija. Kaip mokykloje savimotyvacijos ir savirealizacijos yra. Dažnai formaliai mokyme sako, kad mes mokyme padėjau savinėti visokių žaidimus, jo, mes turime ruošti egzaminams. Daugelis turbūt ir visuomenės ir šeimos narių visą laiką galvoja, kad mokykla yra ta institucija, kuri būtinai turi paruošti mokinį, kad jis sėkmingai išlaikytų valstybinius egzaminus. Ir visi stengiasi įtikinti, kad geras pažymys, tai bus mokinio sėkmė. Su tuo negalėčiau sutikti, todėl kad geras pažymys tai nėra mokinio sėkmė. Ir pirmiausia, turbūt būtent turi mokinys turėti savimotyvaciją. Jeigu jos neturi, tikrai labai sunku rasti būdų, kaip sudominti mokinį ir būti aktyviam. Aktyviam pirmiausia būti pamokose, aktyviam būti mokyklos gyvenime. Sakykit, mūsų gimnazijoje tikrai mokiniai yra aktyvus per neformalųjį švietimą, kuris sudo įvairias kompetencijas. Tai ir atsakomybė, ir mano naujovėms, ir laiko planavimą, ir priimti greitus sprendimus. Na, o kita mūsų veiklos kritis gimnazijos būtų tai, kad mes šiemet sumastėm, kad reikia pasikviesti talką tėvelius ir tiesiog padėti mokiniams susipažinti, kokių kompetencijų reikia įvairių specialybių profesijų žmonėms. Mokiniai ėjo į tėvų darbovietės, į pažįstamų darbovietės, atvyko pas mūsų gimnaziją ir verslo atstovai. Manau, kad šita patirtis tikrai vaikam parodė, o ko iš tikrųjų reikia. Ypatingai kokių tų asmeninių savybių, kad galėčiau būti teisininkas, kad galėčiau būti koks mokslininkas. Teko kalbėti su kai kuriais mokiniais, jie tą iniciatyvą mūsų tikrai priėmė ir gerai įvertino. Manau, kad mokykla mes tęsim toliau. Iš pradžių tėveliai labai nedrąsiai pasisiūlė, bet jau yra besisiūlančių vėl į tokią dieną, kad supažininti mokytis, kokių kompetencijų reikia būtent šiuolaikiniam pasauliui, šiuolaikiniam žmogui, kuris nori konkuruoti rinkoje. Aš visiškai prieštaraučiau, čia dėl to dalyko, jau pažiūrėjau, kad jis yra savininkas, kad jis neveda į sėkmę. Tai yra kažkoks nonsensas,
manyti, kad 12 klasiai, ne, pažymiai nėra svarbu, svarbu tavo savirealizacija, tavo tai yra svarbu, bet dabar iš esmės rasa vis tiek. Tu darbo pamatytas negausiu, tai dėti ir dirbti. Gerai, jeigu pasieksime maksimai, galėsi pasidėti išsidirbėti, kur sukančiokės ir viskas. Bet ir vyko plus darbo, kad tu galėtų kambariai išsidirbti normaliai iš kokių mėsų iš šansų. Mes tarėjome kažkokią galvą didžiulį, kaip sakyti, yra išsakymą kažkokią aukštėje. Ir tam, kad tu įstotum ir kad tu galėtum normaliai, kad prasme, būtų geras savo specialistas, susitikti iš to gerą įstaigą, o kad gerą įstaigą visokį turėjo gerus paaiškinimus. Tai man kažkokia labai jokinė manyti, kad pažymiai tai nėra svarbu, svarbu vienas pasirodas, tai yra šiaip supratimas, kažkoks nesąmonė, viskas yra svarbu, pažymiai irgi yra blogi. Aš mėginsiu įsiterpti į tą diskusiją. Esu profesinio rengimo sistemos atstovas. Aš drąsiai galiu pasakyti, dirbu su europiniais projektais. Esu įvykdęs, galite pažiūrėti internete. Galiu drąsiai pasakyti, kad Lietuvos profesinės mokyklos sistema pakilo patikėti į aukštas lygį. Pas mus ateina iš aukštųjų mokyklų mokytis įgauti tam tikrų kompetencijų. Drąsiai galiu sakyti, aišku, švietimo sistema reikia reformuotis Lietuvoje, dar sakyti. Kas imsis, kokie politikai imsis tos atsakomybės, sunku pasakyti. Čia politikų reikalas. Bet profesinės mokyklos yra labai aukšto lygio. Mes galime išugdyti visas kompetencijas, kaip jie teikia motivuoti, turi galimybės, iš tikrųjų, aš jau kai nuvykstu į Graikiją, ar Italiją, ar Ispaniją, pasakau, kad ačiū, pas mus yra aukščiau. Gali pasitvirtinti kolegų. Investicijos didžiulės. Ir nepažymiai lemia. Nepažymiai. Lemia tai, kaip tas vaikas sugebės rinkoje save realizuoti. Ir ta mokykla, profesinės mokyklos jau yra pasiruošusios tai daryti. Tik, aišku, mes turim bėdų. Svečiaskas klausimas. Jūs kaip jūs sutinku dėl to, kad taip, jūs šiuose profesinės mokyklos atstovas, profesinės mokyklos atvirnavimų profesija, kai yra žiūrė gerai, aš apie jūsų mokyje iš jų mokyklos profesinių mokyklų, tai iš tikrųjų yra geras lygis, prasme, atlieka šią praktiką, išimtas, tikrai, super. Bet kadangi dabar šiandien Dana Kanserienė, pavaduoti paprastos mokyklos, mes šiandien gavome visų profesinių dalykų, absoliučiai nulio, visiškai nulio, visam iškumą padarom, ateiname, kad visai galvo, kad žiūrė yra svarbu, tai labai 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 atsiprašau, sunkiai įsitelkom į tą, kad pažiūrėjai viską. Nes ant teko būti vienoje vietoje pranešimą klausyti ir buvo tik sužduotas vartojimas šiam klausimui. O ką rodo universiteto diplomas? Galbūt per dalių galima klausyti, pavyzdžiui, aš. Universiteto diplomas. Aš nebažalys, bet irgi tą klausimą dažnai savo keliu. Anksčiau, man atrodo, senukus dar galėtis jo reikėdo. Dabar pažiūrėjau specialiai šis klausimas, kad iškada jau nebereikia. Ir anksčiau vadovo dabar jau turbūt pakalystės tenais, prasidėjo dažinės įvegavimas, šis dalykus, nebe į tuos papilynus. Tai, nežinau, man irgi, kai aš pradėjau visą diskusiją, būtų įdomiau, kokie yra darbo rinkos trūkiščiai, bet pagal šitą konkretesni. Ar kalba, kad, pavyzdžiui, trūksta kažkokių siuvėjų. Aš nežinau, gal reikia žmonių, kurie iš tų atlyginimo ten ilgai dirba. Mokyklo tokių nevažiuoja. Tai pavyzdys, kokie yra konkretus tie darbo rinkos lūkesčiai? Aš norėčiau dar atliepti į merginos pasakytą, kad mes mokyklai iškalam ir jokios naudos. Iš tikrųjų, kompetencija, kurios mažai yra ugdoma mokykloje, tai yra tikslingumas. Tikslingumas, turbūt net ir retai girdimas žodis, tai yra kokiu tikslu mes ką darome. Ir turime duodę švietimo sistemai tokią, kad mokiniai, kai baigia mokyklą, jie nežino, kur nori studijuoti. Eina stoti bet kur ir po to pabaigia ir galvoja, o ką aš dabar su tuo darysiu, gal man kažkur kitur studijuoti, ar visgi daryti tą darbą ir net nežinau, kodėl aš to mokiausi. Tiesiog šiaip ten pakliuvau. Tai šita duobė yra didžiulė ir man atrodo, tai yra susijęs su tikslingumu, su gebėjimu įvardinti, ko aš noriu čia ir dabar, ko aš noriu iš šios konkrečiai pamokos, iš šių konkrečiai 45 minučių ir lygiai taip pat pamokėjo reflektavimas, ar aš gavau tai, ko noriu dėti. Aš pabandysiu tada sutikučią daug įdomių minčių, sakyti, kad aš nuo kurios pradėjau. Aš tikrai galbūt nuo jūsų pradėsiu. Aš visiškai pritarčiau, kad man žinot, Leonidas Donskis, dabartinis Lietuvos europarlamentaras, kažkada labai gerai pasakė, kad yra pasaulyje dviejų kultūros šalis. Tai yra gėdos kultūros ir jėgos kultūros.
kodėl europietis nenusikalsta, nu, nevagia automobilio, ne šiukšlinį, todėl kad jis turi vidinę gėdą. Kodėl kinietis to nedaro, todėl kad bijo būti sušaudytas. Kodėl europietis neima kyšio, nes jis nėra koks skandinavas, nes jis jaučia gėdą, kodėl rusas neima kyšio, todėl kad jisai bijo būti uždarytas į kalėjimą. Pas mus mokykloje grauja vis dėlto tą jėgos kultūrą. Kad man reikės baigti kažką uždirbti, man reikės išgyventi kažkaip. Ir visiškai moksleivis, aš pats save irgi taip pat jis nėra, aš neklausiau, ko aš noriu iš tikrųjų. Jeigu aš pradėsiu, kad ir kolegė sakė, pažymiai svarbu, aš manau, labai svarbu pažymiai. Bet tu turi siekti tų pažymių, žinodama savo tikslo, o ne pažymių kaip savitikslio dalyko. Taip aš iškalsiu, kad gaučiau 20-ųjų pabaigčių, o tada geriau stos. Geriau pavyks įstoti, bet neaišku, kur įstosiu. Įstosiu kokią nors teisę, kuri man nepatinka, bet galbūt būsiu teisininkas, daug iškalsiu ir taip toliau. Aš prieš pusę metų pavyks. Vytauto didžiojo gimnazijoje buvau pakviestas psichologas paskaityti paskaitą apie profesinį orientavimą. Ir kai paklausiu mokinukų, sakau, ko nori būti? Nu, aš visi nori būti vadybininkais ir teisininkais. Sakau, gerai, o ką jūs tada veiksit? Sako, turėsiu mašiną, keltą namą ir taip toliau. Ne, sakau, palauk, kol jūs darbe, ką veiksit? Ai, nežinau, kada veiksit, bet visi va teisininkai, mato Valiūną su Maseračiu važinėja ir kitų, na jie visai su kitais dalykais tapatina savo išsilavinimą. Reaguojant, labai geras klausimas buvo, o kokių reikia specialybių? Iš tikrųjų, nei vienoje pasaulio šalyje nėra sąrašo specialybių, kurių reikia dar kada. Patys dar dalykai, aš jau paim pakalbų metų laiką. Aš pats esu turėjimo akcininkas, kad žalia supratimą neturiu, kokių man reikia žmonių po 5 metų. Aš galiu pasakyti, man reikia supratimą žmonių. Nes programuose būna, kad žmogus 4 metus atsėdė aukštojo mokyklo, aš neminėsiu pavadinimo, ir jisai pripranta tinginiauti ir nusirašyti. Po to su tos žmogumu gali tik įstatyti pasūsti, su tikrais pavaikščioti. Nieko iš jo paskui nebus. Aš manau, kad iš tikrųjų man labiausiai patinka JAV pavyzdys, kur yra pačios mokyklos ir jos yra reitinguojamos pagal tai, kaip jų baigia absolventai įsidarbina ir kiek uždirba. Ir jų reikalas yra bendrauti su darbdaviais, prisitraukti ir taip toliau. Kitas dalykas, kuo skiriasi JAV universitetai nuo lietuviškų. JAV universitetai trečdalis žmonių priemonė pagal pažymus. Tu laimėjo olimpiadą, tu aktyvus kažkokio visuomeninė veikloje, jau 10-oji kokioj klasėje jie ateina pas tave, sako, tu pas mus vėlį studijuosi. Ir tu pabaigsi ar nebaigsi tos mokyklos, nu jau nebeįdomu. Pavyzdžiui, mano sesuo labai domisi astronomija, jie kūrė tą astronomų stovyklas, kuris jau turbūt 15 metų vyksta Molėtos ir taip toliau. Pas ją keletą draugų yra, kurie baigė, kurie laimėjo tarptautinės astronomijos olimpiadas. Ir jie jau buvo patvesti į Amerikos universitetus 90-oji klasėje. Jau žinojo 90-oji klasėje, ką veiks. Tai jie Lietuvoje viską lemia pažymėjai, kad žmogus būna labai kūrybingas, pavyzdžiui, labai geras biologas, bet jie nesiseka humanitariniai mokslas. Jis nepasiekė vidurkio ir sunkiai įstojo. Yra ta problema ir tai sureaguočiau kolegos iš profesinės mokyklos. Aš visiškai pritariu tą. Ir matom labai gerą tendenciją, kad iš tų, sakykime, keistų universitetų, kurie spausdina diplomus, nežinau, ką jie daugiau veikia, ar visų, kai pasakyti, ką daugiau veikia, kad diplomus spausdina, vis daugiau ateina į profesinės mokyklas, kad įgautų realią specialybę. Nes tikrai kai kurios profesinės mokyklos, aš daug esu jau važiavęs, sakykime, ta pati aš nežinau jau formalių pavadinimų, bet automechanikų, po to gal tokiuose yra kur visokius kirpėjus ruošia fotografus, daug yra, pavyzdžiui, floristika, ta prasme, ta Panevėžy, kur vairuotojus vaikykų ruošia, iš tikrųjų jos yra labai stiprios mokyklos, ir kai žmogus baigia niekinį universitetą, gauna teisininko diplomą, bet jis neturi neteisės pagrindų, ir galiausiai net norėdamas emigruoti, suprantu, kas yra, arba Londone, McDonald's grindės plauk, bet jeigu jis išmoks automechanikos, jis netgi Londone bus vertinamas specialistas, nes jis garažą gali padirbęs po 2 metų tapti meistru. Tai aš manau, kad viskas vėl susiveda į tą faktą. Žmogus turi labai aiškiai įsigrynint, ko jis nori, bet jis sėdėdamas uždaram kabinete, niekada to nepadarys. Ir tada jau bus ir kitokį mokymosi rezultatų, ir įsiekimas ir reikalavimas iš mokytojų, kitokių dalykų. Ne tai, kad paruoš mane egzaminam, nes nu ko dabar visi nori, paruoškit mane egzaminam, kad mes galėtumėm ten parodyti to, ne ko mus mokyklai mokino, bet ko nemokino mokyklai. Nu, tam samdo to repetitorius ir taip toliau iškalam egzaminus ir taip toliau ir to pasibaigė. Ir dar paskutinė tokia mintelė, kuri man labai patiko ir aš labai norėčiau su jumis išėdėjau, kad tas atsirastų. Čia ne mano mintis, yra tokia mokytojų kompanija, renkuosi mokyti, gal teko girdėti, jie ir labai gerą idėją pasiūlė. Thank you.
tai yra amerikoniškai lygiai iš esmės idėja, kad kiekvienas mokinys per savo gyvenimą, per gyvenimą, sakykime, iki 12 klasės išbandytų 10 neformalių kompetencijų, arba, sakykime, iš kitos pusės, na, prisiliestų prie 10 profesijų, bet nebūtinai susijusių su grynu, su verslu. Tarkim, jisai nueina pas tėtį darbą, pabūna prisiliečia prie vienos profesijos, nueina pas mamą į darbą prie kitos, paglokoja savaitę kokį senelį, kuris tenais yra, sakykime, iš socialinės grupės, varčios ir taip toliau, susipažįsto su socialinio darbo profesija. Nueina pas draugo atėti darbą, dar kažką padaro, nueina pas kokį vietinį žurnalistą, parašo straipsniuką prie kitos profesijos, jis prisiliečia prie 10 profesijų ir gauna, jis turi virtualų portfolio, kur darbdavį padėjus ant stalo, darbdavys iš karto matys. Jisai buvo neliaudiškai šnekant su grįla ir kalitas, bet jis kažko gyvenime daugiau domėjus. Tai reiškia, jis yra asmenybė, o ne tik mes, sakykime, knygų žiūrėti. Loreta, aš tik tai pailiustruojant, ką praeitais metais, aš dabar tiksliai labai tos skaičios negaliu pasakyti, bet praeitais metais profesinėse mokyklose įstojo studijuoti ir gauti profesijos įgūdžių, beveik 900 aukštąsių universitetus baigusių studentų. Pradėsiu, Loreta. Loreta. Taip pat labai pritartų kolegą apie tai, kad šiandien, kad prisileitimas prie įvairių profesijų yra nuostabu. Daug gražių iniciatyvų, kaip ir mokymas kalbėjo, kad yra galimybė mokyklos tai žalio. Ir tada, kada mes galvojame apie nacionalinį lygmenį, o kaip visa tai vienojasi, kaip geras patirtis profesijų mokyklų ir kitokios darbdavių išeina ir visą Lietuvą. Ir dažnai mes pastebėm tokį dalyką. Žinome veiklas, ir tos veiklos pradedamos kopijuoti kitur. Bet ar mes dažnai susimąstome ir esame pakankamai gerai diskutavę, dėl ko mes tai darome? Ir aš girdėjau kolegą, jūs pasiekite, kaip tikitės protingas žmogus. Protingas ryškas žmogus, kuris parašyta ekrane, kas yra su žmogus, kelia klausimą. Jūs minėjate dvi paradigmas. Tai yra gėdos paradigma ir jėgos paradigma. Ir kaip suprantu, ta jėgos yra ta blogoji, o gėdos yra geroji. Klaustukas, ar ne? Taip, yra disproporcija. Bet dažnai mes pamatome, kad gėdos samprata yra tokia skausmingų būdų. Aš mokausi gerai, kad man nebūtų gėda. Aš mokausi gerai, kad būčiau lygus su kitu. Bet galbūt šitą žodį mes galėtumėm keisti į kažką tai pozityvaus. Tai yra, aš jaučiuosi ambicingas ir smagus ir gerai besijaučiantis tame, bet tai nebūtinai yra geras. Ir aš noriu pasakyti, kad dažnai mes matom tą disproporciją, kad siekio kopijuoti arba pasidalinti veiksmais, ar ne, priemonėmis, galimybėmis, sąlygomis. Lietuvos mastu, kad jūs matot planą, tai jums gerai, jūs kontaktorių, tokius žmonės turi ir resursus ir galimybės, ką šiuo metu ir negalim padaryti. Bet galime įgalinti ir tuos žmonės, tuomet, kai susitarsime dėl tos pagrindinės idėjos, kur yra aukščiau, negu priemonės, negu realus kontekstas, noras už jėdas. Aš nelabai atsakyti noriu tik atvėpti, man tai labai patiktų pastangų pavadinimą. Ir kiek aš dabar galiu pastangų ir kiek aš norėčiau jų įdėti, kiek aš galėčiau įdėti pastangų. Aplamai dėkojimas už pastangas, va tokia paradigma man patiktų. Dar dėl profesijų mokymą, tai tenka bendrauti mokymus, kurie, nežinau, kaip projektas tas įvartinasi, kaip karjeros ūkdymas kažkas, tai jaunesnių mokymų mokymų, kurie vyksta profesijos mokytas, kurie kaip grįžę, kaip paklausiu, kaip patiko sekės, tai jie sėka, kaip yra, jeigu neišmokys, kaip yra neįsigai, šiandien atsistuotas neįgėmės, aš nežinau, kodėl. O klausimas, ką padaryti, kad į profesijos mokytas ateitų papigę vidurinę, o ne kažkur dar pasimokė 4 metus, paskundė popierius ir taip toliau. Džiugu, kad po to ateina supratimas, daugiau anksčiau pasigalimo būtų.
kažkur būtent čia sureaguosiu, ką padaryti, iš tikrųjų daromas tas, aš nežinau, kaip jis vadinasi, kvalifikacijų žemėlapis. Ir jeigu jis bus taip padarytas, kaip turėtų, būt labai aiškiai matysis, kad baigus kai kurias aukštąsias mokyklas, įsidarbina pagal specialybę 10%, baigus profesinę mokyklą, pavyzdžiui, įsidarbina 98%. Ir na, na, kaip pasakyti, visada bus kvailių pasaulyje ir be to neišvengsi. Bet kai bus labai aiškiai parašyti, parodyta, kad tu pabaigęs profesinę mokyklą, garantuotai gauni darbą ir gali eiti tolesnį žingsnį į aukštąją mokyklą. Jis vienas, ir kai matysis, kad baigęs tam tikrą universitetą, labai gerai ministras pasakė apie kai kuris universitetus, aš nenoriu nieko žaisti, bet aš buvau etikologijos universiteto mokslinėje praktinėje konferencijoje prieš metus laiko, aš būčiau tik prieš mėnesį tiksliau laiko, aš daug būčiau bjauriau pasakęs, jeigu ministras ir panaudočiau darus iš tų žodžių, nes tai blogai, net neatsakymą kalbėjau, kad na, žodžiu, ir dar viena mintis apie profesinės mokyklos. Žinau, kur yra inovatyviausia tokia Europos šalis ir pirmaujantį pagal inovacijas ir nebepirmus metus. Ir žinote, kaip suoliai tą grįdžią, savo pas mus 90% vaikų po mokyklos ir profesinė mokykla pakeikia aukštą. Savo tai yra gana pagrindinių pradėjų. Aš manyčiau, kolegai pritarčiau dėl to, kad situacija atsitiko, tai dėl to, kad darbo rinkoje tikrai prieš kelis metus, kokią specialybę tu pasirinktum, reikėjo aukštą. Ir tai iškreipė rinką, nes tėvai visi sakė, na, pirmiausia aukštą yra vadovų profesija, nes, na, skelbimas yra aukštasis socialinės pardavėjų, vyrėjų, specialininkų ir taip toliau. Tai aš manau, čia buvo problema, bet po truputį teisės, tai pritariu, pas mus irgi labai daug apie socialinį darbą, baigė teisę ir dabar mokosi vyrėjus ir džiaugiasi, kad planuoja ateitį sutartį. Aš norėčiau iškelti klausimą, kaip vat, man, pavyzdžiui, kaip jaunai moksleiviai pasirinkti tarp to, ką siūlo profesinė mokykla ir ką siūlo universitetai. Kai vienas požiūris aiškina, kad mokytojai labai dažnai mus gazdina, kaip jūs neišlaikysite egzaminų, kad profesinė mokykla yra blogai, arba, nu, žodžiu, kad jūs turite tiesiog kaltis, stengtis ir toliau. O kitas požiūris siūlo, vat, kaip dabar yra diskutuojama, išbandyti daug ką, ne tiek atkalti viską, bet turėti daugiau praktikos. Kaip reikia pasirinkti tarp kolegijos ir universiteto, kad kolegijoje daleiskim bus daugiau praktikos ir aš galbūt turėsiu daugiau praktinių žinių ir galėsiu jas greičiau pritaikyti darbui, o universitete ar dar kažkaip gausiu daugiau teorijos, kuri nebūtinai man padės, kaip pasirinkti jaunam žmogui, kuri vat, visgi iš tų šitų dviejų variantų, kuris yra jam geriau. Kas galėtų atsakyti tokį klausimą? Vienu sakiniu labai teoriškai. Aš manau, yra labai blogas klausimas, aš atsiprašau. Aš tai manau, kad pirmiausia turi žinoti, ko tu nori gyvenime, kas tu nori būti. O jau profesinė mokykla, kolegija ir universitetas tai yra priemonės. O dabar mes sakom, ta prasme, ateinu noriu gaminti savo vakarienę ir galvoju, ką man gyvenime, ar duona ar kiaušinė, bet nežinau, o kokį patiekalą gaminsiu, aš jau po to sugalvosiu. Tai, na, manau, kad pirmiausia turiu žinoti. Jeigu aš noriu, pavyzdžiui, būti, nežinau, nu, bet kas, tarkim, noriu būti rūbų dizaineris. Nu, tai aš pasižiūriu, ko man reikia modeliavimo, reikia siūlymo. Tai reiškia, kad reikia profesinės mokyklos ir universiteto. Aš turiu išmokti siūlyti, o kada susipažinti su aukštąja mada, su kažkokiam dar visokiam atsiprašant nesąmonėm, bet kurios man bus reikalingos darbė. Iš tiesų, tai mes jau apie tai kalbėjome šitam rate, tai problema yra ta, kad mes niekaip nesusivokiam, ko mes norime. Mes norime mokytis, bet negalvojame, ką mes norėtumėm veikti gyvenime, ką dirbti, kaip dirbti. Ir nuo to mes turėtumėm pradėti galvoti toje pačioje mokykloje, ką aš noriu daryti, kas man būtų smagu. Ir žinau, kad mokyklose yra profesinio informavimo, tam tikra sistema. Kaip galima informuoti apie profesijas? Tik tai gaila, kad jinai dažniausiai nutrūksta pradinėme ugdyme. Dar pradinukai dar aplanko profesijas, nuvažiuoja pas gaisrininkus, nuvažiuoja į kepyklą, nuvažiuoja, pažiūrė, kaip dirba ten
policininkai ir panašiai. Jie bent jau įgyja kažkokias minimalias žinias apie tas profesijas. Nuo penktos klasės viskas baigėsi. Baigėsi tuo. Tada mes mokomės tam, kad mokytumėmės, kad išlaikytumėm egzaminus ir tada stojame, bet vėl negalvojame apie darbo rinką, ką mes veiksime. Kita vertus, jeigu po vidurinės mokyklos aš nežinau, kas man teiks malonumą dirbant, tai nėra blogai padirbti, kaip jūs sakote, ir kasininkų. Galbūt po metų ar po dviejų aš staiga sumoksiu, kad štai čia man yra negerai ir tada kils klausimas, jeigu man čia yra negerai, tai reikia galvoti apie tai, kur man būtų gerai ir kokias aš turiu kompetencijas, ką man reikia padaryti, kad man būtų gerai. Jeigu mes to nepadarėme vidurinėje mokykloje, tai viskas trukoja, niekada nevėlu. Aš tai iš tiesų smerkiu universitetus, kurie kviečia, sako, ateikit pas mus pastudijuosite, o paskui pagalvosite, ką jūs veiksite gyvenime. Na, taip pat turėtų. Aš norėčiau dar biškį procesą. Aš labai, visos labiau vietos darbo rinkos grupės, jinai turėtų pačių vaikų dažniau klausti, ko jūs norite. Nes mokykloje supratau, ko nėra klausiama. Aš nežinau, kaip yra. A, jau girdžiu save. Aiškis, kad labiau atlieptų tos darbo rinkos grupės, jinai turėtų vaikų klausti, ko jūs norite. Kad vaikai pradėtų apie tai rimčiau galvoti. Man taip pat atėjo mintis, aš nepadirbame internetu, kaip portalo, kur vaikas pradėtų tikrais metais. Pažiūrėk savo lūkais, nu, mano planas šiandien, galvoju, kad turėsiu būti teisininkų. Po metų galbūt pasikeis, bet kai jie per tai kažkur, tai reflektuos, jiems tas dalykas pradės neiškėti. Taip, apie veiklą norėčiau dar pridurti tai, kad iš tikrųjų kartais būna sunku sakyti, ko aš noriu, ką noriu veikti. Tai į tą klausimą pradėtų atsakyti, kokioj visuomenėje aš noriu būti. Nes visuomenė yra ne nariai, ne žmonės. Tai yra erdvė, kur atliekami veiksmai. Tai yra, kai tu žinosi, kokioj visuomenėje nori būti, tada žinosi, kokius veiksmus nori atlikti. Ir mes va čia esam įsisukūrę, mes jau esam visuomenė dabar, va čia ir dabar, nes mes darom bendrus veiksmus. O kai nebėra bendrų veiksmų, nebėra visuomenės. Iš tikrųjų noriu sureaguoti tą jauno žmogaus žinojimą. Aš prisimenu savęs suolio mokyklos, nes žinau, kuo aš noriu būti. Dar kai pasako, kad mokykloje jau jis turi žinoti, apsispręsti, kokius dalykus iš kiekvieno dalyko, ko jis nori, tai ir nonsensas, tai yra tokios ambicijos, kurios yra visiškai nerealios. Tu turi išmokti ir dar prie to paties ir žinot, ką tu nori išmokti. Dėl to, kad mokykloje mes gaunam universalias žinias. Su mokykla sudaro man visas galimybės eiti bet kokių kelių, kokių aš pasirinksiu. Blogiausia yra tai, kad universalias žinias suteikia ir tolesnis mokslas. Reiškia, tas mūsų profiliavimas, kada mes jau randam savo vietą darbo rinkoje, yra tiek nustumtas toli, praktiškai pažiūrėtos klasės ir dar bent po 4 metų bakalauro. Tai dar klausimas, kur tu ten įstosi, arba kur esi darbo. Tai viena tai yra per didelį lūkesčiai, o kas yra dabar kalbama ir bent jau didesnė, aš sakyčiau, kad ir kas planuojama daryti, neužtenka to paprasto profesinio orientavimo, kur nuvedi į darbo profesiją, o kaip sakė, čia pažiūri savaitę, tu ne. Nuo savaitės pabudimo, jeigu galvot apie mano vaikystę ir visą kitą, reiškia, aš turėjau būti kaip mama, nes mama tiko siūlymo ceche buhalterė. Tai aš galėjau pasirinkti viską savybės, ar pasirėjo, arba buhalterė. Nu, kur aš lankiau, kur aš buvau. Realiai, kas yra dabar svarstama, tai labiau įdėpti tą nebijojimą po mokslo, 12 klasių padaryti pertrauką, bet ne pertrauką šiaip su kukladojavimas, vadinamas, tas teiginėjimo. O labai realio, savanoriauti, nueiti į praktiką, nueiti į stažuotę. Ir po metų labai aiškiai žinoti, ko tu nori. Nes žiūrint į kursiokus, aš neseniai dar kartą pabaigiau magistro laipsnį, žiūrint į tuos, kurie ėjo labai nuosekliai metų po metų, sėdi, klauso, kaip amžina tiesa iš bet kokio dėstytojo. Ir aš žiūriu į save, aš keliu tam daugiau klausimų, praktiškai ne dėl to, kad man ten trūksta tų atsakymų, o tam, kad norėjau, kad kiti sužinotų tuos kitus atsakymų variantus. Bet labai tikėtis iš jauno žmogaus, kad jis mokyklos suolė žinos, nesukuriant instrumentų, ne. Žinokit,
žinokit, mūsų laikas jau baigėsi, tai dar porą reakcijų ir nes jau kiti laukia. Jau baigimo, jūsų pasakymą. Jeigu jums sakytų, kas nori gyventi Marse, Veneroje ir Jupiterio, turbūt jokio skirtumo. Kai tas pats mokykloje, kai nėra profesinio orientavimo sistemos, aš irgi pats nežinau, aš toju, kai nešiau dokumentus, kur stosiu, aš prieš dieną gal apsisprendžiau, kad stosiu ekonomiką, pirmoji mano specialybė. Moksliniai renkas pagal universiteto prestižą ir ten, kur lengviausia studijuoti. Taip, bet jeigu būtų normalus profesinis orientavimas, aš galbūt nesirinkčiau, kad įmonė X, aš noriu dirbti buhalterį, kad aš daugmaž turėčiau viziją, kad bent į tą pusę noriu eiti ar į kitą pusę. Aš tik tai norėčiau šiek tiek ir apginti mokyklą. Pradiniai susipažinimai su profesija, su tai, ką galėtų mokinys studijuoti, aš manau, turėtų ateiti šeimos. Šeimoje turi vykti į pokalbį, ką galėtų vaikas pasirinkti, kur jis galėtų eiti ir ką jis galėtų studijuoti. O šiuo metu daugumas mokinių sako, kaip egzaminus išlaikysiu, ten ir stosiu. Ir būtent va, tas pasiūlymas, kad nestoti pirmus metus, jeigu aš nežinau kur, norėčiau tęsti savo profesinę tą karjerą, ugdytis ir kilti, tai kad savanoriauti ar kažkur tai padirbėti, tikrai dažnam tėvui yra nepriimtina. Nes tėvai yra užaugę kitokioj visuomenėje, kitoks buvo požiūris, kaip aš vaikus mokyklą nestudijuosiu. Tai šiuo metu vaikam irgi daugelis tėvų, kad būtinai turi įstoti ir būtent kita prestižinė vadinama profesija. Taip, kaip aš sakiau, baigėsi diskusija, matot, reikia tos diskusijos, galėsim išėję dar užleidę vietą padiskutuoti. Turiu iš gerą naujieną šiandien, kad pažįstu labai daug sėkmingų jaunų žmonių, kurie šiandien dienai po 12 nestojo į aukštą, išvažiavo savanoriauti ir dabar baigė pas didžiausius vakarų universitetus ir grįžta į Lietuvą. Ir jų, kaip žinia, ypatingai jų daugėja. Ir va čia jau irgi iššūkis Lietuvai, kad praktiškai, kad mes su savo tą sustabarėjusią, kad apie nepertraukėme iki 25 metų sistemą mokytis, mes varom tuos gudresnius vaikus į tą tokį visai migraciją. Dabar kitas dalykas, ką tikrai aš pritarčiau ir galbūt bendrai pasakyčiau, trūksta Lietuvoje bendrai to susikalbėjimo ir bendradarbiavimo ir susikalbėjimo. Tėvai turi savo nuostatas, mokytojai turi savo nuostatas, verslininkai turi savo nuostatas. Ir aš pats prisipažinsiu vieną kartą diskusijui. 3 dienas mes diskutavom, kad trūksta Lietuvoje IT specialistų. Aš verslininkai klausiu, kokių kompetencijų reikia, kad mokytojai išmokytų. Ir 3 dienas man niekas nepasakė, ne vienas sakė, mes nežinom, kokių kompetencijų reikia, bet mes žinokim kartu. Ir aš manau, kad čia yra svarbu, kad verslas ar būtų pradėti. Aš dėkoju už tą diskusiją, tai iš tikrųjų labai įdomi. Ir noriu jaunimui neišvažiuokti iš Lietuvos. Lietuvoje labai kokybiškas gyvenimas, patikėkite. O čia, kad visai išeitumėt su kažkokiu vienokiu kitokiu dalyku, aš radau ekonomistę. 12 metų pabandyta paprašyti, kokių ateities profesijų reikės. Čia yra spėjimas. Bet bendrai, jeigu taip, ten buvo prašymas plačiau, ką? Bet mintis va ta, ką ir su kita sakė, kad vis tik man įdomiausia, kad universalūs kariai, kad jau pasaulyje reikės ne karių dirbančių įsakymus, bet karių sugebančių orientuotis ir priimti sprendimus, dirbti komandoje, dirbti grupėje ir kad kiekvienas savo veiksmais neišsišauktų, neiškristų iš konteksto. Arba vėlgi, kaip sako apie slaugas, neištenka slaugės sugebančios pantarsą pakeisti. Reikia slaugės sugebančios suprasti, kad žmogui negera, suteikiančios pagalbą ir pusiau kankinės. Žodžiu, to universalesnio. Bet dar papildymą aš norėčiau į tą raidę parodyti, kad man labai patiko čia vieno diskusijoje, kad žmogaus jauno žmogaus ūkimas turėtų būti panašus į tą raidę. Reiškia, turi būti platus išprusimas visų dalykų ir kažkokio vieno dalyko gilesnė šaknelė.
visieną turime priimti kažkiek išgėliau tos įsijų, bet susijęta apie visą. Tai ačiū jums visiems, gerų įspūdžių parodoje ir jaunimas neišvažiuokite iš Lietuvos.